Tautinė jaunimo sąjungos Jurbarko skyriaus pirmininkė. Mūsų sąjunga platina ir leidžia tokį laikraštuką Jaunimo ugnis. Po renginio jūs jį galėsite gauti iš manęs. Jis iš tikrųjų yra nemokamas, bet prašysime paremti leidybos fondą. Norintys gauti kitus laikraščio numerius, jūs galėsite palikti mums savo kontaktus, kai tik bus naujas numeris, mes jums pranešime. Dabar labai aktuali visų pokalbių tema yra emigracija. Tai vieno sesuo išvažiavo į Angliją, kito pusseserė, draugė į Airiją. Ir dabar dažniausiai keliaujama yra lėktuvais. Labai populiarus būdas tai yra. Aš žinau, kaip seniau žmonės keliaudavo, emigruodavo, maždaug prieš 70 metų. Atvažiuoja į tavo namus, rekomenduoja leistiną bagažo kiekį. Kaip dabar Ryanaire galima 15 kg imti, Wizzair 30 kg. Normalu. Tada įsodina tave į sunkvežimį ir komfortabiliai nuveža į geležinkelio stotį. Ir tu savo ramiai, laimingas važiuoji kelias savaitės į Sibirą, prie Laptevų jūros, Lenos, Jenisėjaus. Įsikuri ir savo kaip tikras emigrantas dirbi. Kaip pavyzdžiui dabar Ispanijoje pomidorus skina. Tik tiek, kad ten truputėlį šalčiau neauga pomidorai. Ten vietiniai yra įpratę sakyti, kad kai yra minus 20, tai yra šilta. Bet ten dažniausiai būdavo šalta. Taigi pakalbėjom vieną emigracijos formą. Tai vadinama priverstinė emigracija, deportacija arba kaip mes esame įpratę vadinti tremtį, kurios 70-metį mes dabar ir minim. Birželio 14, kuri bus rytoj, tai nėra šventė, kaip mes švenčiam vasario 16, kovo 11, Liepos 6. Mes birželio 14 iškelsim vėliavas su gedulo kaspinu. Mes su ašara aky, graudesiu balsu galbūt pakalbėsim, kas būtų, jeigu nebūtų viso to buvę. Tai yra tokie pasvarstymai, bet dabar yra kaip yra. Dabar daug jaunimo nori išvažiuoti iš Lietuvos. Sako, kad nėra ateities Lietuvoje. Ateities niekur nėra. Ateitį mes turim kurtis patys, statyti ją. Kitaip nebus. Ir lygiagrečiai su tremtim buvo toks dalykas pasipriešinimas okupaciniai valdžiai, partizanai. Kadangi tai buvo pogrindinė organizacija, ir jos nariai turėdavo slėptis, dažniausiai miškuose. Jie būdavo vadinami miškiniais. Kai kurie sumaišo ir sako miškininkai. Partizanai nebuvo miškininkai, nes miškininkai yra urėdai, girininkai. Jie sodina mišką, jie rūpinasi. Tai ne partizanai. Dar kiti juos vadina banditais. Man nėra taip skaudu girdėti tą pavadinimą, kai tai sako senesni žmonės, permirkę komunizmu ir raudonumu. Man yra daug skaudžiau, kai taip sako jaunimas. Nežinau, kodėl taip yra. Bet jie nebuvo banditai. Banditai taip nesielgia. Banditai negina savo šalies. Tai darė partizanai. Ir jaunimas dažniausiai paklaustas, kokie buvo 3 žymiausi partizanų vadai. Nelabai sunkiai atsako šį klausimą. Tai buvo Juozas Lukša Daumantas. Turbūt daug kas matė filmą Vienu vieni. Adolfas Ramanauskas Vanagas ir žinoma Jonas Žemaitis Vytautas. Lietuvos laisvės kovų sąjūdžio tarybos prezidiumo pirmininkas, arba paprasčiau sakant, visų partizanų pats aukščiausias vadas. Kartais žmonės mano, kad pas partizanus ten buvo anarchija, visi šaudė, darė, kas ką norėjo. Bet taip nebuvo. Tai buvo labai tikslus ryšių tinklas, administracijos, valdybos ir visam tam vadovavo Žemaitis, kuris 2009 metais, kovo 11, buvo paskelbtas 4. Lietuvos prezidentu ir jo biustas dabar yra Kauno karo muziejaus kiemelyje prie Antano Smetonos statulos. Taip pat kaip ir dabar populiaru, taip ir anksčiau buvo populiaru studijuoti užsienyje. Jonas Žemaitis baigė Fontainebleau artilerijos mokyklą Prancūzijoje. Prasidėjus antrajai sovietų okupacijai, Žemaitis stojo į partizanų gretas
ir tapo Žebenkšties rinktinės štabo viršininku. 49 metais buvo išrinktas Lietuvų laisvės kovos sąjūdžio prezidiumo pirmininku. Kadangi reikėjo slapstytis, nebuvo taip, kad susigalvoja vieną slapyvardį ir buvai visą karą Vytautas. Ne, Žemaitis turėjo ir kitų slapyvardžių, tarp jų Tylius, Ilgūnas. Tas pats buvo ir su bunkeriais. Reikėjo keisti vietą, nes buvo uždavikų, kildavo pavojus gyvybei ir dokumentams. Vienas iš Žemaičio bunkerių ir pats paskutinis tai buvo bunkeris Šimkaičių miške, kuriame ir suėmė Žemaitį įmetę į vidų granatą su migdomųjų užtaisų. Jonui Žemaičiui paskelbus mirties bausmę, jis pasakė, po 50 ar daugiau metų Lietuva bus laisva. Laisvės gynėjų kovos nebus beprasmės ir jo žodžiai nuėjo į dangų. Po 37 metų po jo mirties Lietuva tapo laisva. Kas galbūt nelabai seniai važiavo į Kauną, pastebėjo, kad vienas tiltas yra pavadintas Kazio Veverskio vardu. Gal kiti pamiršę esat, ar net nežinot, kas buvo tas Kazys Veverskis. O Kazys Veverskis įkūrė Lietuvos laisvės armiją ir buvo jos vadas. Jis yra kilęs iš Veliuonos Kalvių kaimo, mokėsi Jurbarko gimnazijoje. Kovojo ne tik prieš komunistus, bet ir prieš nacius. Po mirties jam suteiktas Vyčio kryžiaus 1 laipsnio ordinas ir brigados generolo laipsnis. Taip pat užsienyje studijavo ir dar vienas mūsų kraštietis, Petras Paulaitis, Aidas, gimęs Kalnėnuose. Jis tai studijavo katalikų teologiją Milane, vėliau dirbo Lietuvos pasiuntinybėje Lisabonoje, Austrijoje dėstė lotynų ir italų kalbas. Bet prasidėjus pirmai sovietų okupacijai pasitraukė į Vokietiją, o po metų prasidėjus karui grįžo į Lietuvą. Dirbo Raseinių apskrities viršininku, bet jam nepatiko vokiečių dėstoma politika ir jis iš pareigų pasitraukė. Grįžo į Jurbarką ir dėstė lotynų kalbą Jurbarko gimnazijoje. 42 metais jisai įkūrė Lietuvos laisvės gynėjų sąjungą, leido laikraštuką Lietuviški atgarsiai, kuris ragino neprisidėti prie vokiečių politikos, nestoti į jų kariuomenę ir nešaudyti žydų. 44 metais Lietuvos laisvės gynėjų sąjungoje buvo apie 4000 narių, kurių dauguma buvo gimnazistai. Antrosios sovietų okupacijos metais jis tapo Jurbarko partizanų būrio 3 lerijos vadu. Ir įsikūrus Kęstučio apygardai, jis tapo jos štabo informacijos skyriaus viršininku ir leido laikraštį Laisvės varpas. Buvo suimtas ir sovietų lageriuose ir kalėjimuose praleido 35 metus. Po to grįžo Lietuvą, gyveno Kretingoje ir po kelių metų mirė ten ir palaidotas. Paskelbus nepriklausomybę apdovanotas 3 laipsnio Vyčio kryžiaus ordinu. Dar vienas laisvės gynėjas, kilęs iš Jurbarko krašto, buvo Juozas Kasparavičius, gimęs Jokubaičių kaime ir baigęs Jurbarko gimnaziją. Jis baigė artilerijos mokyklą ir karo aviacijos mokyklą. 38 metais jam suteiktas leitenanto laipsnis. Prasidėjus karui ir gavus įsakymą skristi į Rusijos gilumą, jis sakė kitiems lakūnams nevykdyti šio įsakymo ir pakilus į orą, jie pasuko kitą kryptimį ir nusileido Siesikuose, kur buvo vokiečių internuoti. Po pusmečio Kasparavičius grįžo į Lietuvą, kur gyveno savo tėviškėje, Jokubaičiuose. Artėjant sovietams keletą kartų ketino su šeima pasitraukti į vakarus, tačiau nesiryžo palikti Lietuvos. Broliai Juozas ir Antanas Kasparavičiai 45 metais buvo suimti. Ir Antanas buvo nušautas, inscenizavus pabėgimą stribų, o Juozas buvo sužeistas ir paguldytas į ligonį, iš kurios buvo partizanų išvogtas. Kaip tik po to jis ir pasitraukė partizanų gretas. 46 metais Juozas Kasparavičius, Šilas, Angis, Visvydas, visi jos slapyvardžiai, tapo pirmuoju Kęstučio apygardos vadu. Kasparavičiaus bunkerį išdavė ir jį apsupo kareiviai. Tada jisai ir jo padėjėjas Albertas Biliūnas atsišaudė, tačiau netekę vilties nusišovė. Jų kūnai buvo išniekinti Tauragėje.
49 metais Kasperavičius pagerbtas Laisvės kovos karžygio vardu, apdovanotas 1 laipsnio Laisvės kovos kryžiumi su kardais. Po nepriklausomybės atkūrimo Kasperavičius apdovanotas 1 laipsnio Vyčio kryžiaus ordinu. Jam suteiktas pulkininko laipsnis. Ir pabaigai, čekisto ir stribo pokalbis. Man, kaip atvykusia naujai, sakyki, mielas draugė, ar žmonės mūsų režimu labai šiam valšį džiaugias? Aš žmonės čia gerai žinau, sakysiu tikrą tiesą. Liaudės čia visai nėra, yra tik liaudės priešai. Ačiū.